ankstesnėje dalyje. Tu dėl manęs padarysi viską, taip? Iškraušk, Brigita. Brigitos planas prieš Rūtą neišdega. Germanas siekia ją užkariauti jėga. Greitai, žaltys. Žiūrėk, užsirakink va taip. Ir niekam išskyrus mane durų neatidaryk. Ar Rūtai pavyks išvengti persekiojimo? Ar išsaugosi mano meilę, likti medžiai vasario šerkšna? Ar išdrįsi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Ar išsaugosi mano meilę, likti medžiai vasario šerkšna? Ar išdrįsi, kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Išvažiavo pas dėdę Aleksą. Sakė, greitai grįš. Nebijau. Germanai, tu myli mane? Tai žinau. Gali pasakyti? Ką? Pasakyti žodžius, aš tave myliu. Ai, jau, va tu viską žinai. Nemiegojai tu su ja. Antrai būtum pajungus kapijauti. Aleksai, aš jau žinau. Ką žinai? Žinau, kaip atkeršyt Germanui. Ilgą laiką nežinojau, ką daryt. Žinia apie dukrytę mane išmušė iš vėžių. Na gerai, įsidarbinau aš pas jį. Dirbu, bet reikia judėti toliau, reikia kažką daryt. Aš galvoju, kad tu nori susigražinti dukrą.
Tai žinoma. Rūta. Tai žinoma, kad aš noriu susigražinti Luką, bet kaip aš turiu tai padaryti, kol esu Rūta Vasarytė? Man niekada nepatiko tavo keršto planas. Niekada. Gersi arbatos? Ne, nenoriu. Taip užvirsiu. Tu kalbi apie tuos planus, su kuriais aš grįžau. Bet tai buvo labai seniai. Dabar yra viskas kitaip. Ir yra gerokai paprasčiau. Žinai, kas žudo be peilių? Žiniasklaida šiais laikais visą gali. Parašė, kad tu geras. Visi tiki, kad tu geras. Parašė, kad žudikas. Visi tiki, kad tu žudikas. Na, ir ką, tu dabar praneši, kad Germanas žudikas. Parašysi, praneši laikraštį. Kas patikės, ką? Sugalvoji. Ne, ne taip reikia daryti. Kad ir tam pačiam laikraščiui, kuris liaupsina Germaną, reikia nusiųsti informaciją, kad jisai su tėvu yra įtariami jauno prokuroro nužudimu. Reikia priminti jų praeitį. Kada tas buvo? Kas tavim patikės, Rūta? Pagalvok. Faktų reikia. Na kas dabar kapstysis toj praeity? Kapstysis. Patikėk manim kapstysis. Jeigu ne šitas laikraštis, tai kitas. Aš mačiau tą žmogžudystę. Aš esu liudininkė. Ir aš žinau, kad ta informacija yra tikra. Gerai, informacija tikra. Tu liudininkė. Ką tu dabar eisi? Atskleisi tą informaciją pirmam laikraščiui? Kas tavim patikės, Rūta? Germanui tik lengviau bus tave surast ir sunaikint. Ačiū. Labai skani arbata. Tai Rūta tavo teta? Teta. Tai jūsų mamos sesės? Norėčiau, bet ji netikra teta. Aš su Rūta susipažinau pas dėdę Aleksą, o dabar jį mane globoja. A, tai Rūta yra dėdės Alekso giminaitė? Gal. Bet ji neseniai atsirado pas dėdę Aleksą. O tu turi draugių? Turiu. O berniukų draugų? Ne. O Rūta? Turi berniukų draugų? Nežinau. Gal Mindaugas ir tas dėdės subrazda. O tu irgi Rūtos draugas? Aš irgi Rūtos draugas. Berniukas labai geras draugas. Sunaikinti, taip? Žinai, aš nebe ta naivi mergaitė, kuris stovi ant tilto ir laukia savo pasakų princo. Aš labai pasikeičiau, daug metų praėjo. Aš viską apgalvojau. Pradžiai pakaks priminti, kad Kauneckų klanas netoks jau švarus. Rūta, kas iš to priminimo? Na, kas iš to priminimo? Batas! Kad reikia po truputėlį kelti viešumą jų nusikaltimus. Aš negaliu nieko nedaryti. Aš negaliu parsidavinėti jam už susitikimus su vaiku. Ir aš negaliu jo nušaut, kaip kad norėjau grįžus į Lietuvą. Vaikas liks dvigubų našlaičių. Motina kalėjime, tėvas kape. Galų gale, jis yra nusikaltėlis. Ir turi sėdėti kalėjime. Ir aš tai padarysiu. Rūta. Aš išgelbėjau tave ne tam, kad tu mirtum. Neduok Dieve, ne tam, Rūta! Vieną kartą aš jau miriau. Daugiau nebenoriu. Man reikia važiuoti. Dėl Gretos neramu. Kas nutiko?
Nieko, viskas gerai, mama. O aš tai jau įsigandau. Norėjau pasakyti, kad Germanas perka sodybą. Pagaliau. Taip, bet aš nemačiau dar jos. Pasitikė Germanu. Jis išmano tokius dalykus. O kieno vardu perka? Mano. Ar susitvarkysi ten vienas? Tikiuosi, mama. A, močiutę pasimsiu. Robertai, močiutė? Močiutė. Močiutė tikrai neatstos namų šeimininkės. Sodybai reikia ir vyriškų, ir moteriškų rankų. Ar turi kokią draugę? Greta, viskas gerai? Gerai. Kas nors buvo atėjęs? Buvo tavo draugas. Pakalbėjom. Apie ką? Jis klausinėjo apie tave. Keistas toks. Juk draugai turi žinoti viską apie vienas kitą. Greta, aš tavęs prašiau nieko neįsileisti. Alio, brangioji, pabūdome ir kelkimės, ar ne? Labas, Leonai, aš tau pati būčiau paskambinus. Kadagi tu būtum paskambinus? Šiandien. Tikrai? Aišku, šiandien tai yra dabar. Na, ką darom? Klausyk, susiskambinkim vėliau. Vėliau tai yra kada? Na, kokių iki pietų, manau. Labai gerai, aš važiuosiu vis tiek aplankyti. Mamos. Bet mama gyvena pas Germaną. Bet labai gerai, duok man adresą. Aš nuvažiuosiu. Oi, klausyk, prašau, tavęs nevažiuok. Vienas kartu aplankysim. Supažindinsiu tave su Germanu. Gerai. Apie 11 aš būsiu. Tik į ligoninę neik. Alfredui pablogėjo. O jam visai negalima nervuotis. A, jau negalima nervuotis. Gerai? Gerai, aš jo nenervuosiu. Ačiū tau. Susitikim... ligoninės aikšteliai. Kas skambina? Robertas. Tugi žinai, amžinai nieko negali rasti. Kada Germanas atvažiuos? Nežinau. Galvoju pati pas jį nuvažiuoti. Lukas senai mačiau, galėtume kartu. Pabūsi čia. Bet žinai... Germanas kelią žino.
Iš kur kompiuteris? Labas rytas visų pirma. Buvau ryte iki darbo nulėkus. Taip anksti? Mano kada tu dirbi? Aš tik tai kompiuterį ir turėjau šitą atsispausdinti. O čia žaidimų yra? Nežinau. Čia darbo yra. Ką čia rašai? Man atrodo, mažos mergaitės turėtų rūpintis visai kitais reikalais, o nesuaugusių tėtų darbų, taip? O šiandien dar į darbą eisi? Ne, šiandien dar laisva diena. O, čia, žiūrėk, čia tas dėdė Mindaugas. Fainas jisai. Labas rytas. Labas. O. Kava į lovą? Ačiū. Oi, gerai čia sugalvoji. Žinai, kodėl mėgstu savaitgalius? Na. Todėl, kad visą dieną gali valiotis lovai, niekur neskubėti. Tugi būsi mano šiandien, taip? Deja, negaliu. Kodėl? Žinai, koks privataus verslo blogumas? Nu? Čia nėra savaitgalių. Turiu dar porą reikalų sutvarkyti. Vėliau pas tėvą reikia važiuoti. Pas tėvą galim kartu? Nu, gal, gal. Nežinau, pažiūrėsim. Dar toli iki vakaro. Gerai, tu kaip nori. Ačiū. Žinai ką? Aš čia dabar planuoju dušą. Tugi niekur nepabėgsi, nu? Sulauksi manęs. Tai kad aš niekur ir nebėgau. Gerai. Labas, Rūta.
antroje dalyje. Tai kam tu tą elboną monijai, jei po svetimas bėgioji? Bet čia jau mačiut ne tavo reikalas. Rimas ne Vardaitis. O ką? Užsimiršo. Labai reta pavardė. Labai reta. Žudyto prokuroro gedi. Likusi ligota motina ir jaunylis brolis Mindaugas. Čia, kad pailsėtumėt, kad pamiegotumėt geriau. Kas per nesąmonę turi gerai miego? Nereikia man. Manau, turim 2-3 valandas. O jisai perspėta žino, ar tai turi būti staigmena? Tikrai staigmena. Šitas? Šitas.